čempionato vietos, dėl trečiųjų ketvirtų vietų. Jėgas išmėgins Kauno Laveros ir Vilniaus Statybos komandos paskutiniai krepšininkų pasiruošimai. Kova žada būti be abejonės labai įdomi, labai atkaklinė. Edgaras Trybė, 13-asis Gediminas Meiliūnas, 15-asis Virginijus Praškevičius. Nuo Statybos taip pat tradicinis penketukas, 4-asis Markas Montgomery, 6-asis Rolandas Knyz, 8-asis Žakas Lodinas, 10-asis komandos kapitonas Martynas Purlys. Dar kartą perėmės kamuolį Markas Montgomery'is. Pabėgo ir pelnė 2 taškus, o štai pirmiasis taiklus kauniečių metimas. Tomas Pačėsas pelno 3 taškus. Iš viso jos, atsiprašau, Markas Montgomery'is ir iš viso sąskaitoje 13 taškų. Taip, o Ramūnas Svirka vėl mažina santykį. 4 Knyza atmeta kamuolį tik pasiruošusiam aikštėje. Alfredo Vainauskui šio ataka, pirmoji ataka ir pirmieji Alfredo Vainausko 2 taškai. Sekundžių Laverete gali kontroliuoti kamuolį. Pačėsas vienas verčiasi, puikus reidas. Ir taip, Statybai belieka kaltinti tik pačiu save, o Tomas Pačėsas mažina skirtumą iki 15 taškų. 4 sekundės Statyba gali kontroliuoti kamuolį. Knyza atakuoja ir taikliai. Taip, tikrai neblogas vilniečių pataikymo procentas, maždaug apie 50-55. Atiduoda kamuolį Singarui, Trybė šį krašta Praškevičius. Praškevičius ir dar vienas taiklus Virginijos metimas. 18 taškų pelnė Virginijus Praškevičius savo komandoje. Tai yra 11 taškų persvara, klaida, abipusės klaidos ir Praškevičius. Sukaupęs jėgas, deteidė tą kamuolį krepšį, pelno 20 tašką ir vėl skirtumas sumažėja. 9 taškų persvara pirmauja Vilniaus Statyba, 48-39. Taip, kova dar nebaigta, nors Statyba laimėjo pirmąjį kėlį. Tiesiog pavydėtinas taiklumas. Na štai Praškevičius, nebejotinas Laveros, nebejotinas šiandien Laveros komandos lyneris. Labai ryškiai, taip. Beigios abejonės labai ryškiai buvo laimėta kova dėl atšokusių kamuolių. Statyba atkovojo 22 kamuolius. Mėlynokaitį su kamuoliu, Rozenbergas, Meiliūnas, neduoda vilniečio atakuot laisvėms. Štai pagaliau Pačėsas. Pačėsas nuo 3 taškų zonas, pelno 13 tašką, trečiasis Tomo Pačėso 3 taškis. Pačėsas šiandien pelnė 4 tritaškis, o tai jau 19 iš visojo taškas. Ir 20-asis Tomo Pačėso taškas. Laver trečiosios vietos tarp Kauno Laveros ir Vilniaus Statybos rezultatų 82-67 laimi Vilniaus Statyba. Rytoj šios abi komandos susitinka šioje pat sporto salėje dar kartą 16 val. Dar kartą... LKL. Krepšinis Lietuvoje. Vėl.